Šį kartą aš vėl esu prie ežero Kalinauka ir bandysiu gaudyti čia suplūnį. Atvažiau penktadienį iš vakaro. Šiek tiek pasišėriau. Nežinau, filmuoti daug nefilmavau, nes tamsu. Sakau, ai, vis tiek nieko labai gero ten nebus. Susirašiu miegoti, šiek tiek pamiegojau ir atsikėlęs išsirašiau žvybą. Tai vat. Šios dienos laimikis nėra didelis, vienas toks puskaršis ir keli tokie žuveliokai. Ten ešeriukas, pora raudžių ir tiek. Tai vat, iš karšio tikriausiai virsiu žuvienę. Kas čia dar? Ai, iš šito žiauriai lyja lietus, tai viskas šlapia, viskas, visi drabužiai, nežinau, per visą lietą prastovėjau. Atidirbu 100%, bet vis tiek, tik vienas karšiukas nedidelis ir kelios rūdytės. Patent džiūsta mano striukė, tada čia apsiaustas nuo lietaus, nu, žodžiu, vieną tokį kažkokį užsidėjau lengvesnį apsiaustą, nes turėjau du, tai tik jaučiu, kad pašlamba pažastis ir šakės peršlapo keurai, striukė pukinė sušlapo. Žodžiu. Štai tokį naudosiu pašarą, karšinį. Lenkiškas pašaras, na, nežinau, veikia. To ir man užtenka. Tada dar truputį galbūt dėsiu melasos, priklausomai nuo šlapumo pašaro, ar reiks, ar nereiks. Tada čia pasirašiu paprastus kukurūzus konservuotus. Išsiemiu iš kart iš skarbonkės, kad nereiktų neštą kupros kuprinį. Tai žinau, praeitą žuklę irgi naudojau kukurūzus su braškiam. Štai čia jie likutis irgi dar įsimečiau. Ir išsiviriu 800 gramų žirnių. Kažkur toks vienas jau maišelis vakar visas su... Buvo subertas į vandenį su truputį pašaro. Šiandien, na gal skaičiau, ne toks pat, o didžią dalį šiandien subersiu. Tai vat, žirniai, kukurūzai dviejų rūšių. Šioks toks pašariukas šiek tiek. Na, gal dar melasas pagal pašaro šlapumą. Ir gaudysiu ant sliekų. Tai vat. Žirniai dar pakankamai šlapi, tai vakar, kai maišiau pašarą, praktiškai, ne praktiškai, o tiesiog jokio vandens nepylio. Kas buvo prie tų žirnių, kokia drėgmė tokia ir sugėrė tas pašaras. Žirniai, čia nesiukšlinam. Taip, šiek tiek kukurūzų. Iš pačio pašaro išsigrėpsiu, jeigu ant kablio reiks. Pats pašaras. Čia ne visą poką pilu, o... Tiesiog kokį kilogramą iš trijų. Nu ir šituos kukurūzus galim suberti. Jokio praktiškai skirtumą aš nepastebėjau tarp kukurūzų braškių skonio ir paprastų konservuotų. Tai aišku, tik tais kaina skiriasi. 5 kartų. Bet šiaip paprasti marinuoti kukurūzį gal sakyčiau netgi ir geriau. Nu va, gavosi toks pusausis paršariukas su daug priedo, kukurūzų, žirnių ir ką.
biškelį pastovėsiu, formuosiu kelis rutulius. Bersi, pasižiūrėsiu, kaip ten kas gelmiai. Bandysiu formuoti daug mažų rutuliukų ir tiesiog jais apibombarduoti tą vietą, kur žvejausiu. Ten, kur reikia. Tiesiog nuostabu. Mažutės kapuoja, na, ir liktais audra kažkokia ateina, nes prasis. Arba praeis, arba ne. Pažiūrėk, kada. Tikčiau. Nu, va, tokie kilbukai, šprotai. Kramto mano slieką. Nieko negali padaryti. Gal reikia pabandyti pasididinti gylį, dėti didesnį slieką ir žvejot nuo dugno.
Nu, tie gavosi žuvies. Toks nemažas gabalas. Ople. Turiu pasiruošęs prieskonį. Čia yra druska ir prieskonį žuvieniai. O čia yra džiavintos daržovės, skirtos žuvieniai. Ryžiai, morkos, nežinau, kažkai pupelės, žiriniai, svogūnas, česnakas, na, visa kas vienu žodžiu. Tai vat 111 gramų užtenka kažkur dviem žmonėm. Čia buvo pakuotė vakume, bet kadangi aštrių daržovės, tai kažkur prasidūrė ir išsivakumavo. Tikrai neblogas dalykas tiem, kas keliauja ir nežinau. Aš šitą mėginėlį pasiruošiau, na, tiesiog pabandymai. Nes žinau, kad važiuosiu į tolimesnę kelionę ir tenais virsim žuvienę. Tai vat, ir kažkokių šviežių daržovių tikrai negalėsiu nešis vien dėl svorio. Tai vat, 111 gramų ir turit žuvienę. Su visais jums reikiamais, nežinau, ingredientais. Supilat į puodą ir tiek žinių. Aš taip jaunu. Daržovės džiavinau nevirtas, žalias. Tai va, reiks dar čiučiut pavirti. Kartu su žuvim. Taip, ir prieskonį. Tai druska ir žuvies prieskonį. Tiesiog paprastai. Žiūri gerai. Nu, va taip kažkaip, ale, nuo dugno bandysim. Šį ryto, kai lietus pilo, pilė, tai va taip karšį vieną ir pagavau, tą didžiausią, iš kurio žuvienį išvėjau. Yra. Bet maža. Štai tokias nemažas porcijas mėsos. Ir ką, pirmin, šveičiam. Jau tokius galim traukti. Paukštų nagis pagavo, paukščiuką mažą. Užsinešė ant medžio ir dabar lesa jį. Geras.
liko, 2,5 lieko. Gal ir to mažiau. Bandysiu dar su švieselė pasėdėti. Žiūrėsim, kas čia gausis. Temsta pabiški. Tiesi už medžio, eik tu mačiot. Ne, už lūgnės, da, geriau. Nutraukiu. Likus vienam sliekui, nutraukt pavadėlį, nu. Nu, nesiseka tai juodai. Užsirišu naujo, uždėjau didžiausią kablį, paskutinis lieka, paspjaudžiu ir vandenį. Arba bus, arba nebus big fishas. Tai ar per vėlai, kas gali pasakyti. Labas rytas, na ką, daiktus jau susipakavau ir liko padaryti 2 asmeninius dalykus, tai paleisti žuvį ir sutvarkyti laužą. Ir judėsim link staties. Galbūt ir prasčiausiu iš visų žvejybų, kiek čia žvejojau. Prigaudžiu. Tai va. Kažkaip nuo dugno nelabai einasi man čia. Nežinau, nutraukiau kokius 3-4 tikrai pavadėlius. Na ir ne kažką didesnės tos ir žuvys. Nežinau, kitą kartą reiks biškelį pakelti nuo dugno žvejoti, negrinai nuo dugno ir rezultatas, matot, kažkaip gal bus geresnis. Tai va. Pium, pium, pium. Ir štai laužo kaip nebūta. Ir paliekam švarę pakrantę be šiukšlių. Rangatkio ar dar kitą biesų. Ačiū žiūrėjusiems ir susitiksim kitame video. Iki.